psichoterapijoje kalbama tik tai apie vaikystę ir mamą, nu ir tėtę. Jo. Aš dabar galvoju, nesu tiek ar ne psichoanalizės specialistė, bet taip įtariu, kad ir iš to, ką mokiausi, ar ne, tai suprantu, kad taip galima galvoti, nes turbūt, jeigu imti psichoanalizę tokia, kokia jinai buvo iš pat pradžių, Zigmundo Freudo ar nesukurta, tai ten nemažai iš tiesų dėmesio, daug, sakysime taip, dėmesio buvo skiriama vaikystėj ir tos patirtis buvo taip ar nenarstomos, analizuojamos ir panašiai. Bet jeigu imti, man atrodo, šiuolaikinės psichoterapijos kryptis, tai sakyčiau, kad situacija tikrai yra gerokai pasikeitusi. Ir iš principo į vaikystės kažkokias patirtis, į vaikystės traumas paprastai einame tik tai tiek ir tik tais atvejais, kai tai aktualizuojasi va čia terapijoje. Kažkokia, tarkim, kažkoks kliento sunkumas ar ne, kažkokia problema išryškėja ir mes tada, ar ne, galime tyrinėti, o iš kur, kaip tas sunkumas formavosi, ar ne, kas ten galbūt nutiko kažkada praeityje. Tai, tarkim, dirbame labiau su tuo, kiek tai yra svarbu čia ir dabar.